nelabai patenkinta, bet ką padarysi, juk ne nuo mūsų priklauso. Jau kaip norės valdžia, taip ir išsirinks. Nu, man labai malonu, kad vat jaunimas paėmė ir parodė. Kaip galvojat, kaip dabar gyvensime toliau? Nu, manau, nelabai čia daug kas ir keisis. Nustebino būtent tą partiją, už kurią balsavau. Tai būtent Laisvės partija. Tikrai nustebino. Kaip galvojat, kur ta sėkmės galbūt paslaptis? Manau, žmonės daug dirbo. Daug dirbo, kad žmonės už juos balsuotų. Kaip jums pasakyti, vertink gerai, vertink blogiau. Kaip buvo, taip ir bus. Niekai geriau nebuvo. Nustebino gerąją prasme, nustebino Laisvės partija. Ir panašiai taip ir tikėjomės tikriausiai, kad tai bus. Nu, aišku, dar reikia sulaukti antro etapo, ten daug kas paaiškės, bet pirmo rezultatai tai buvo nuspėjami. Galvojom, kad tie žaliai laimės, nu, bet dar bus matyti antras turas. Ko tikitės iš naujosios valdžios? Nu, tikimės, kad žmonėm būtų geriau gyventi. Kaip gyvenam, taip galvoju, taip ir gyvensim. Nu, kažką biškį pakoreguos. Vis tiek dėl žmonių, žinot kaip, kad jau išrinka, vis tiek kažkas bus gerai.